Sveiki visi, štai ir aš, karo kambaryje, kaip matote vėl, jisai yra kitoks, nes, na, Algis išvyko į užtarnautą komandiruotę džiunglėse, tai ir mes nusprendėme, kad ir aš pakeisiu aplinką ir kalbėsiu štai tokioje aplinkoje. Dalis, tikiuosi, didelė dalis jūsų šitą vietą netgi atpažįsta, taip, tai yra Lenkų amunicijos sandėliai Vilniuje, Antakalnyje. Antakalniečiai tikrai šitą vietą gerai žino, čia aplinkui dabar vedžioja šunis, ankstyvas rytas. Ir šitą vietą pasirinkau filmuoti neatsitiktinai, nes na, šios savaitės tema kaip ir akivaizdi, viena iš temų bent jau akivaizdi, tai yra būtent amunicijos sandėlių Rusijoje sprogimai, bet apie tai šiek tiek vėliau, apie to reikšmę, galbūt pradžiai šiek tiek apie šitą vietą tiem, kas galbūt nežino, arba kodėl aš pasirinkau būtent šitą vietą. Ne tik tai vien tik tai ta simbolika, bet yra ir kelios svarbios detalės. Tai šitie amunicijos sandėliai, kur man už nugaros, yra aišku apleisti. Jų Vilniuje tokių požeminių saugyklų šaumenų amunicijos įvairaus kalibro buvo keturios. Viena, kaip matote, yra šita Antakalnyje, buvusiai Borova gatvė, Šilo gatvėje. Kita garsesnė vieta galbūt visiems labiau matoma pravažiuojant, tai yra Šeškinės kalvose. Mažiau žinoma vieta, kuri per karą smarkiai nukentėjo, buvo sprogdinta, tai Vilkpėdėje, Burbiškių, kur irgi buvo saugomi šaudmenys. Na, trečia vieta yra tai kaip Lenkai vadina Rybiškėse, Rybiškė dabar yra Rasų, kaip ir Rasų bunkeriai vos nevadinami. Ten yra privatus kvartalas, šitie amunicijos sandėliai yra sutvarkyti, virš jų yra pakankamai prabangus namai, išlikusios dekoro detalės, lenkiškas serialis. Bet šitos vietos, na, dažnai taip bendrai istoriografijai ir aprašuose, kuris vat, netoliese čionais yra, yra pažymima, kad taip juose buvo per karą saugoma amunicija, bet kam iš viso to reikėjo. Kaip pas mus Lietuvoje kilo diskusija dėl įvairiausių bunkerių, tai kaip pavyzdys dažniausiai iliustracijai rodomos tokios vietos. Nepaisant to, kad šita vieta tiesiogiai kovos veiksmuose nedalyvavo, bet jinai savo paskirtį iš esmės įvykdė, galima sakyti. Nengi čia ir buvo saugoma amunicija, bet kaip ir dabar Rusijoje, taip ir anuomet ne viskas buvo taip gražu. Turint omeny, kad ir su statybomis šitų vietų susiję susijusios kelios istorijos, kiek teko pas Lenkus skaityti, na, pavyzdžiui, 23-27 metais jo statyta, tai praktiškai prieš 100 metų, ypač šita vieta pastatyta, trūko pinigų. Lenkai, kurie užėmė Vilniaus kraštą 20 metais su Želigovskiu ir čia įkūrė dabartiniais terminais Liaudės Respubliką, tuomet Centrinės Lietuvos Respubliką, tikėjosi, kad gali būti lietuvių kontrpuolimas, nepaisant į to, kad Lenkų užnugaris buvo ir demarkacijos linijoje pasirašyta, bet tuos kelius metus iki 23 metų realiai truko įvairūs apsišaudimai ties demarkacijos linija ir nebuvo čia šitai marinetiniai respublikai, kol nei nebuvo inkorporuota Lenkijos sudėti ramo ir turėjo gynybinės linijas rytuose, natūralu, nes, atsiprašau, vakaruose, nes tikintis lietuvių puolimo galima buvo manyti, kad eis pro ten ir tenai buvo ir apkasų linijos ir panašiai nieko rimto. Kaip ir nieko rimto buvo į būtent į rytus buvusios apkasų linijos, dar nuo pirmo pasaulinio karo laikų, ties Stepono Batoro, ypač senuoju keliu, to Polocko keliu. Ten buvo įvairūs įtvirtinimai, ta gynybos linija 19 metų, jinai net laikė 20 metais sovietų Ordinos armijos puolimo. Tai Lenkai tikėjosi, kad įrengus Vilniaus tvirtovę, būtent 21-23 metais tie tvirtinti įvairūs planai, skambi pavadinta Vilniaus tvirtovė, toks vienas iš retesnių atvejų, kai mieste, dideliam mieste,
kuris neturėjo tų tokių fortifikacijų, gynybinių įtvirtinimų, na, kelis šimtmečius, jeigu žiūrėsime dar carinės Rusijos, aišku, tvirtovę prieš sukilimą įrenginėta 1831 metų, tai galima tai užskaityti, bet tai labiau centre, o čia aplinkui visą miestą įrenginėti panašiai kaip Kauno tvirtovę įtvirtinimus, tai Lenkų planas buvo na, pakankamai ambicingas, bet labai greitai suprato, kad neužteks pinigų, tų pinigų trūko ir norėta, pavyzdžiui, rengti 6 tokias municijos saugyklas, iš jų rinktos 4, 2 nespėta. Taip pat įvairūs atraminiai punktai, ten kur ties Pučkorio atodanga, vienas garsiausių yra tokių taškų ginti Batoro kelią, buvo įrengta, bet iš esmės dar daug nepasistumėta. Ir buvo tokie atvejai, kas mums dabar labai įprasta būtų pasakyti apie Rusiją, ir tos antžeminės amunicijos saugyklos, tame pačiame ir Antakalnyje, buvo viena tokių Žolyno gatvėje, gerokai toliau nuo čia, Vingio parke galų gale buvusios amunicijos saugyklos antžeminės. Tai iš esmės buvo tiesiog paprasčiausiai pastatai, kadangi viskas buvo patikėta civiliniams kontraktininkams, kurie nelabai turėjo patirties statyti tokio tipo statinių, kokią kariuomenę suformulavo užduotį ir buvo visokių lepsių kuriozų tiek su maskavimu, tiek su pasirinkimu plytų ir žinoma su pinigų švaistimu, būta korupcijos atveju, buvo tyrimai, iššvaistyti pinigai įrenginėjant įvairius skirtinės paskirties pastatus. Bet galiausiai faktas tas, kad per tuos keltą metų šitos amunicijos saugyklos buvo įrengtos ir na, jos savo paskirtį atliko tokią, kad taip čia buvo saugoma šaudmenis ir savaime šitie objektai nekalti, kad jie tiesiogiai nebuvo panaudoti taip, kaip norėta, galbūt juos panaudoti, taip traukiant iš čia amuniciją, gabenant ją Vilniaus garnizonui, kuris įvairiais laikmečiais buvo silpnesnis, stipresnis, bet jau 39 metais, kai sovietai dūrė į nugarą rugsėjo 17 dieną, manyta, kad Vilniaus tvirtovė, ta vadinamoji, atsilaikyti gali 3 savaites pilnai apsupta, iš tikrųjų krito per kelias dienas, nes labai greitai sovietai prasiveržė. Ir nebuvo panaudota pagal paskirtį praktiškai šitos vietos, nes truko elementariai žmonių, 14 tūkstančių Lenkų dizorganizuotos karinės įgulos turėjo greitai įtrauktis. Po nedėlių mūšių Vilnius buvo užimtas, bet lygiai taip pat ir 41 metais Vilnius greitai buvo užimtas vokiečių beveik be mūšių, kai na, didesni mūšiai vis tiek vyko vakarų vidurio Lietuvoje, pietų Lietuvoje. O vokiečiai į Vilnių įvažiavo pakankamai na, paprastai, be didesnių susirėmimų. 44 metais, aišku, Vilnius labiausiai nukentėjo tiek per bombardavimus, tiek per Vilniaus miesto gynybą, puolimą iš sovietų pusės. Aišku, iš pradžių buvo ta pati armija Krajova, kuri bandė pulti Vilnių užimti pirmiau negu sovietai ir žinoma jiems nepavyko, vėlgi nekoordinuotas puolimas, bet su armija Krajova įdomu tai, kad na, šitie sandėliai karo metais, tai yra jau po vokiečių okupacijos, po 41 metų birželio, iš šitų tokių vat, saugyklų buvo į kairę, į dešinę įvairiais korupciniais susitarimais išgabenama amunicija ir ginklai būtent tai pačiai armijai Krajovai. Nepaisant to, kad jas šitos sandėlius turėjo saugoti vokiečiai arba na, vietiniai jų surinkti žmonės. Tai galbūt tiek apie šitą vietą, bet vat, pavyzdys, tiek pinigų trūkumas, tiek prasta organizacija, kai tu nesugebi panaudoti pagal paskirtį dalykų, kadangi kiti elementai tavo gynyboje neveikia. Ir plus, aišku, visi korupciniai susitarimai, tai labai gražiai šviečiasi toje pačioje Rusijoje. Tarkime, mes, aišku, Lietuvoje nesame išimtis,
Čia kai buvo 39 metų spalio žygis į Vilnių, taip atvažiavo lietuviai, įvažiavo gražiai su tankais, visi matėm tas nuotraukas, daugelis matėm galbūt tengi ir įrašus, kas domėsi istoriją, bet galbūt ne visi tikrai žino, kad Lietuva per gaisrą sandėlyje, tai sandėlyje tuometinio, jeigu neklystų, arsenalo teritorijoje, kažkur tai prie Gedimino kalno, tai tikėtina, kad tuometinio seno arsenalo teritorijoje neteko trečdalio savo turėtų britiškų tankų. Trečdalio per gaisrą, o gaisras kilo tiesiog dėl neatsargumo lempa, žibalinė lempa buvo numesta plaunant mašinas, kilo didžiulis gaisras ir 10 tankų dabar pamiršau pavadinimą Kardens, man atrodo, nedideli lengvieji tankai iš esmės sudegė, plius keli sunkvežimiai ir vat štai tokia netektis, kai dėl neatsargumo, dėl, pavadink, tai kas Rusijoje pastaraisiais dviejus metus, šiaip ir daugiau aišku, bet pastarosius dviejus karo metus, atviro karo metus prieš Ukrainą, vadinama neatsargių rūkimų. Tai tokių dalykų, aišku, gali pasitaikyti, bet jų dažniau pasitaiko ten, kur prasta drausmė arba tie incidentai gali sukelti didelės pasekmės, kai vėlgi nesilaikoma tam tikrų procedūrų, taisyklių. Ir Rusija tai yra įprasta, mums tai yra įprasta, kad Rusai nesilaiko tokių taisyklių. Ir vienas iš pavyzdžių yra būtent šitos amunicijos saugyklo, amunicijos sandėlių, didžiųjų amunicijos sandėlių sprogimai. Tai per pastarą savaitę trys tokie jau fiksuoti, aišku, galime ten skaičiuoti ir mažesnius, bet trys dideli bum, kur atrodo kaip branduliniai sprogimai tos didžiosios detonacijos. Tai Toropece atverės srityje, žinoma, ir Krasnodaro srityje, Tichoretske, dvi didžiulės saugyklos išlėkė į orą, dabar visi su pasimėgavimu skaičiuoja, kokie yra iš tikrųjų nuostoliai, ar sudegė didelė dalis tenais buvusių 80-70-90% ten buvusių šaudmenų. Kas tenais buvo, ar iš tikrųjų ten buvo ir Šiaurės Korėjos amunicija, ar ten buvo Iskander raketos, ar ten buvo S-400-300 raketos, oro gynybos raketos. Ar viskas kartu, ar tik tai dalis to, kodėl tai įvyko, labai didelė tikimybė vis dėlto yra, kad detonavo pirmiausiai, aišku, po ukrainiečių atakos. Vėlgi mes labai nedaug žinome apie tą ukrainiečių ataką, nes būta kalbų, kad vienas, du reaktyviniai dronai prasiveržė, tos garsiosios palenicos, o galbūt buvo masinė ataka ir masinė ataka įveikta oro gynybos sistema, nes vis tiek bet kažkokia ta oro gynybos sistema tos sandėlius teoriškai turėjo saugoti. Ir neapsaugojo, ir ar detonavo būtent ne pačiuose sandėliuose, ne pačiuose tose struktūrose, kaip čia naisva giliai po žemę. Buvusi amunicija, arba šaudmenis, arba raketos, o tiesiog vat, šalia jų sukrauta, rusai iš palino nuotraukų galime visi pasižiūrėti, neretai taip daro, tiesiog aerodromuose sukrauna, be jokios apsaugos. Ir tam yra, aišku, priežastis, nes sovietiniais laikais tai tų sovietinių požeminių saugyklų aerodromuose ypač buvo tikrai daug, buvo rūpinamasi jų saugumu, buvo ir specialios durys, už manęs čia yra tiesiog tokios įrengtos, aišku, ir tos durys, tai turėjo būti metalinės didžiulės durys, kur sulaikytų sprogimo bangą, taip pat ir žemės sluoksniai, kurie, jeigu vieną pataikius arba detonavus per incidentą sprogmenims, kiti liktų sveiki. O čia mes matome masinę žalą, masinius sprogimus, kai detonuoja aplinkui. Tai iš 2018 metų vaizdo įrašo, kai vaizdu, kad tuometinis gynybos ministro pavaduotojas Dima Bulgakovas, kuris gyrėsi, kad čia yra pagal aukščiausius standartus įrengtos saugyklos, kad viskas yra čia puiku ir nuostabu. Labai gerai viskas apsaugota, net nuo brandulinio smūgio. Matome tų žodžių pasekmes įrodymą, kad iš tikrųjų viskas yra priešingai. Tai arba iš tikrųjų viskas yra sukrauta, kraunama dėl to, kad netelpa į sandėlius ir kraunama aplinkoje, ar dėl patogumo, ar dėl aplaidumo, ar dėl to, kad irgi vėl tos pačios saugyklos nėra
tai kaip mes įsivaizduojame, tas magiškas, ta magiška frazė NATO standartai, žinoma, rusams negalioja jokie NATO standartai, bet, bet kokie standartai, kad ir kokie bebūtų, jie, jie turėtų pirmiausia atsižvelgti į saugumą. Ir saugumą būtent antskrydžio metu. Nes jeigu tu statai saugyklas tokiu principu, kad amunicijos saugyklas ir sandėlius tokiu principu, kad na, jeigu vienas detonuoja, tai aplinkų kitur kažkokio tai didesnės žalos nebus, nes tiek tam tikrų atstumų viena nuo kitos statai, tai yra viena. Bet jeigu tu statai taip, kad nesitiki antskrydžio, NATO antskrydžio, o rusai, kaip matome, nepaisant visos savo retorikos, tai, ką kalba, kalbėjo daugybę metų apie NATO grėsmę, apie NATO priartėjimą prie sienų ir pamatėme, kaip jie reaguoja į Suomijos ir Švedijos, ypač Suomijos narystę, tai reaguoja standartiniais savo pareiškimais, pažadais stiprinti karinę grupuotę, kurti naujus dalinius prie sienos ir panašiai, bet realiai praktiškai viską iš ten išgabeno, kaip ir iš Kaliningrado, kaip ir iš dalies Pskovo srities. Išgabeno visą tai, kas gali būti panaudota karą. Karius, techniką, įrangą, ginkluotę, amuniciją, viską, iš esmės, dar ir Baltarusija plus plika beveik paliko. Ir tai yra nu, vienas geriausių įrodymų, kaip jie iš tikrųjų vertina NATO grėsmę. Jie tiki kariauti su NATO, nes jeigu kariauti su NATO, tai jie tikėtina kariautų na, jau kitame lygyje, tai vėlgi čia mes kalbame apie brandulinį apsikeitimą. Bet šitas pats principas, čia aišku, teorija yra, kad jie statė savo saugyklas taip, kad nesitikė iš tikrųjų to karo prieš NATO ir stato, na, gražiai popieriuje, gražiai pareiškimuose atrodo visi tie skambus patikinimai, kad čia yra aukščiausi standartai ir puikiausiai apsaugos nuo visko. O iš tikrųjų stato tiesiog elementarius pastatus, sandėlius, pagal minimalius reikalavimus, kurie atliekus raketai, kruiziniai raketai, arba šiuo atveju dronai, nes tikėtų metu, kad tokio tipo dronai galės vykdyti atakas taip, kaip jie daro Rusijoje pastaraisiais metais, mėnesiais, ypač. Ir kai tu to nesitiki, na, tai tu gauni tokį galbūt rezultatą. Viena iš tokių tikrai neblogų teorijų. Kaip yra iš tikrųjų, dabar sunku pasakyti, nes vėlgi ukrainiečiai labai strategiškai pasirinko šiuo atveju tylą, per daug nekalba apie tai, apie savo operacinius taktinius sumanimus, panaudotas priemonės, labai daug kalbų kreipia visai kitą linkmę, tai yra vakarų kryptimi, labai daug kalba, kad mums reikia nuimti tos ribojimus garsiuosius, dabar viešoje dviejų labai daug būtent apie tai kalbama, kad reikėtų nuimti ribojimus, reikia daugiau ginklų ir iš naujo apie tą patį viešai kalbant, ukrainiečiai rodo, kad su savo pajėgumais jie gali padaryti beveik tą patį, tai ko trokštų padaryti su vakarietiška ginkluote, tolimo smūgio ginkluote, ar tai būtų kruizinės raketos, ar tai būtų balistinės raketos. Ar tai būtų iš įvairių platformų paleidžiamas raketos, apie tai vat, dabar kaip tik ir pereisiu. Bet pats principas, kad jie taikosi dabar taikosi į sandėlius, tuos didžiuosius sandėlius, turėtų iškelti, nu, priversti iškelti klausimą, kodėl, kodėl dabar. Nes visą tai buvo galima teoriškai daryti ir anksčiau, galbūt nebuvo tų pajėgumų. Galbūt Rusijos oro gynybos priemonės saugo tos sandėlius, galbūt tos oro gynybos priemonės buvo sutelktos kitur ir dabar atsirado proga, dalį jų sunaikinus, įvertinus tas galimybės turimas, įvertinus progą, įvertinus atsivėrus į langą, smogti sandėliams. Nes jeigu pasižiūrėsime pastarųjų metų tų atako geografiją, tai jinai labai kinta dažnai be kažkios tai aiškios strateginės vizijos. Sakome, kad štai ukrainiečiai atakuoja dronais, paprasčiausiais dronais, taip tolimo nuotolio, bet pakankamai primityviais dronais, nedideliam koviniam galvutam atakuoja taikinius giliai Rusiją. Pirmiausia, energetikos taikinius, naftos perdirbimo gamyklas. Atakuoja karinių oro pajėgų bazės, tai yra iš ten, iš kur kyla bombonešiai. Nesėkmingai, kadangi daugiau tenai sutelkto oro gynybos priemonių. Tada vėlgi vertama žvalgybinė informacija, kad ir iš kur jinai gauta, ar tai yra palydovinė žvalgyba, ar tai yra sąjungininkų ir palydovinė ir kitokia žvalgyba. Ir tada pasirinkime visai kiti taikiniai, kurie turi tiesioginį, atrodo viskas logiška, turi tiesioginį poveikį frontui. Šiuo metu rusai
vis dar veržiasi gilinį Ukrainą, ties Pokrovsko sritimi jie tenai vis dar graužia ir pakankamai sėkmingai toliau graužia, nepaisant to, kad jie yra sustoję ir, ir nebeina taip, kaip ėjo prieš keletą mėnesių ar prieš mėnesį slindamiesi, bet jie vis dar šliaužia ir tam šliaužimui, aišku, reikia žmonių, taip, tai čia su municijos saugyklų atakavimo tų žmonių tos problemos neišspręsi, bet tu išspręsi problemą, kad jiem gali pritrūkti tiesiog elementariai šaudmenų. Viskas atrodo logiška. Kiek tų šaudmenų Rusija turi sukaupusi? Labai optimistinių prognozių teko skaityti rusų pusėje, kad čia nieko to, kad čia 1-2% tik tai sunaikinta visos Rusijos. Yra šiek tiek optimistinių iš remiančių šalių pusės apsvarstymo, kad yra 14% visos Rusijos šaudmenų. Tai reikia prisiminti, kad dar reikia turėti ir atsargą šaudmenų įvairių, nes jeigu tu planuoji karą su NATO, o tu turi planuoti karą su NATO neišvengiamai, nes tai yra tavo strateginis priešininkas ir tu tiesiog privalai planuoti karo veiksmus, pasilikti tą contingency vadinamą scenarijų. Tai arba tu planuodamas neišvengiamus karo veiksmus su NATO šalimis turi pasirinkti strateginį rezervą ir arba tau reikia vis tiek kariauti konvencinį karą dabar, rizikuoti daugiau tų rezervų panaudoti, ypač ir pagaminamų raketų. Mes žinome, kad Rusija, kai tik tai pagamina naujus Iskanderus arba H-101, jie juos iš karto meta lygiai taip pat į mūšius, į savo operacijas. Bet lygiai taip pat jie naudoja ir Šiaurės Korėjos tiek amuniciją, tiek raketas, dabar tos garsios Irano raketos, kurių yra, nu, vėlgi, oficialūs skaičiai, kurie viešuoja ir dėja skamba keli šimtai, tai nėra pats didžiausias skaičius, galbūt yra bandomoji partija, galbūt jie to gali būti daugiau. Bet kuriuo atveju, kai tu sutelki kažkur, tai tu kažkur tai turi tas padėti, logiškiausia, elementariausia, paprasčiausia vieta, tai yra ten, kur visi tie tavo šaudmenys ir laikomi, jeigu tu ją dar tą vietą saugai arba tau raportuoja tos vietos, toje vietoje vadovaujantis karininkai, kad šita vieta yra puikiai apsaugota. Nu, ir tik tai paskui, aišku, pareina tas sprogimo gyvybas, tam paaišku, kad nėra apsaugota. Jeigu tu tenai sutelki, tai nu, tokį rezultatą vienas dalykas ir turi. Tas dalykas iki šiol municijos sandėlį, tokio dydžio municijos sandėlį nebuvo sėkmingai atakuoti. Ir Rusai galėjo pagristai tikėtis, kad, na, bent jau dalis jų galėjo pagristai tikėtis, kad ukrainiečiams nepavyks gyventi tokių savo sumanimų, nepaisant to, kad į mažesnius sandėlius tikrai yra pataikyti. Tai yra klasika, taikytis į priešo tuos vadinamosius ammunition dumps. Šalto karo laikais tokias operacijas planavo tiek NATO, tiek Sovietų Sąjunga vieni kitus, pirmiausiai naudojant būtent tolimo smūgio priemonės, aviacija, žinoma. Ir kai dabar ukrainiečiai vėl, na, drąsiai, pasakykime, pakeičia strategiją ir taikosi būtent į tokius taikinius, o ne į energetinę infrastruktūrą, ne į Kryme esančius objektus, kur atrodė vienu metu, kad žiūrėkit, ką ukrainiečiai planuoja, nes taikosi į rusų oro gynybos sistemas tenais, dar prieš tai buvo naikinamas Baltijos Juodosios jūros laivynas rusų, kuris turėjo trauktis iš Sevastopolio į Novorosijską. Tai atrodo, kad čia galbūt gali būti strategijos dalis, bet paskui taikinių spektras pasikeičia, geografija pasikeičia ir tada prasideda naujas etapas. Rusai prie to galiausiai, na, matyt, prisitaiko arba bent jau privalo prisitaikyti, sutelkti organinius priemonės, kurios vėlgi iš kažkur tai turi atkeliauti, jie jau neturi begalės. Ir dabar jie turės tikėtina bent jau nemenka problema, iš kur gauti šaudmenų, iš kur gauti raketų, norint įgyventi tuos planus, tuos sumanimus, kurie buvo susiplanavę su šitais pajėgumais, kurie buvo skirti ateičiai ir temiausiams mėnesiams, galbūt metams. Reikės šitą spragą kompensuoti. Kol ta spraga bus kompensuota, ukrainiečiai tikėtina turės vykdyti savo sumanimą, tai ką jie garsiai reklamuoja su Zelenskio vizitu Vašingtone. Norint pristatyti tą garsiai lansuotą planą, tą pergalės planą, kuris yra strategijos dalis. Ir kokia ta ukrainiečių yra strategija, iki šiol iki galo vis dėlto yra neaišku. Koks tas planas iki šiol yra neaišku, nepaisant to, kad sako, kad viešai pristatys. Tai tai, ką ukrainiečiai, ar Zelenskis, ar jo patarėjai, ar karininkai, aukšti karininkai kalba, viešai erdvėje nebūtinai yra suprantama, logiška, nebūtinai yra tiesa.
pats tikslas laimėti karą savo palankiomis sąlygomis yra akivaizdus, bet kaip tai bus padaryta, kokiais sumanymais, čia mes pamatysime ir ar šitos amunicijos sandėlių atakos yra strategijos dalis, arba vėlgi eilinis tiesiog taktinis operacinis pasirinkimas, po kurio bus pereita prie kitų objektų. Norint pereiti prie kitų objektų, vėlgi tau reikia turėti tiek pačius pajėgumus, tiek leidimą tuos pajėgumus naudoti. Ties tuo dirbama, galiausiai prie to bus matyti prieita. Bet dabar vėlgi iš tos viešosios informacijos, kas yra prieinama, daugelis kabinasi ties amerikiečių sprendimu, tai signalais, suteikti naujame paramos pakete išmaniąsias bombas JSO. Tai yra Joint Stand of Weapon. Nors kalbėta ir apie JASSM raketas, kurio šūvio nuotolis yra didesnis, tai yra keli šimtai kilometrų, na, formaliai žiūrint, tie keli šimtai yra daugiau negu, negu 200, žinoma, JASSM bazinė versija, jeigu neklystų, yra 370 km, naujesnės versijos eina virš 1000, bet apie naujesnių versijų perdavimų kuriečiams kol kas, aišku, nekalbama. O ir pati JSO yra signalas, kad tai yra ne JASSM raketa, panaši savo principu, nes veikimo nuotolis yra apie 130 km, ta bazinė versija, bet tų versijų vėlgi yra keletą turint omenyje apie galvutės. Yra klasteriniai šaudmenis, yra ta galvutė, kuria panaši kaip ir, kaip ir Taurus raketoje, kurią galima buvo smogti į bunkerius, į įvairius įtvirtintus kitus taikinius, ar tai būtų vadavietės, ar tai būtų Krymo tiltas, ką visi labai mėgsta. Bet norint paleisti tiek JASSM, tiek JSO, tau reikia turėti platformas. Ukrainiečių platforma kol kas ir tai, kas buvo kalbama apie kruizinės raketas, naujas kruizinės raketas, mes vėl kalbame apie tą patį seną arklį dažniausiai, tai yra SU-24, kurių...